sveikas pasaulį. Pirmą kartą filmuoju save, dalintis su kitais, bet jaučiu, kad atėjo metas dalintis tuo, kas sukaupta, tuo, kuo užsiimu, ką atrandu, nes matau poreikį aplinkoje, kad žmonėm to reikia, žmonės to ieško ir nelabai kas apie tai kalba. O tiksliau kalbant, tai yra dalykai susiję su sveikata, su medicina, natūralia medicina, aišku, ne korporacinių ten tais nuodais, korporatyvų. Tai nuo ko čia pradėti? Gal nuo to, kad 20 metų esu toje temoje, natūraliai medicinoje, domiuosi įvairiais kūno atstatymo metodais, kaip nesenai sugalvojau netgi toks atėjo terminas užsiimu biohackingu. Reiškia, geriausių metodų, kaip valdyti, atstatyti šitą fizinį kūną ir ne tik fizinį kūną, ir psichologinį, ir mentalinį, emocinį. Tai va. Ir be to, kad 20 metų domiuosi įvairiom natūraliom metodikom, technikom, viską taikau ant savęs, eksperimentuoju. Šį pavasarį grįžau po pusės metų pabuvimo Indijoje ir rimtai turėjau sveikatos problemų, sunkumų. Dalinai dar kažkiek yra, bet dabar tai irgi paskatino dar labiau domėtis, dėlioti dalykus, kas veikia, kas neveikia. Ir per šitą vasarą, nors jinai buvo labai greita ir mažai turėjau laiko skirti savo sveikatai, tai viskas vyko bangom, čia savo padedi, čia išvažiuoji, dirbi ir išgręži save iki paskutiniųjų. Tai neturėjau to laiko grinai skirti savo pilnai, bet kokiu atveju turimos žinios, naujai atrastos žinios dėl tos situacijos, kurioje dabar atsidūriau, padėjo atsistoti ant kojų ir eina dalykai vis geryn. Jaučiu, kaip veikia tai, ką darau. Prie viso to įsigijau biorezonanso diagnostinę įrangą, kuri padeda realiu laiku stebėti dalykų veiksmingumą, progresą, to, ką darau. Ir dar labiau pagreitina mano tyrinėjimus, eksperimentus, atradimus. Tai jeigu yra norinčių, aišku, galiu ir siūlo tokią savo paslaugą. Galiu padaryti biorezonanso diagnostiką ir padėti aptarti esamą situaciją, ką galima padaryti, kaip sutvarkyti sveikatą. Per asmeninę kelionę susidūriau su tuo, kad dėl dabar ant mūsų taikojimo geoinžineringo priemonių
purškiama ant žmonių didžiulius kiekius sunkiųjų metalų ir kitų patogeninių blogų dalykų mūsų sveikatai. Tai išsiplėtojo labai požiūris į tai, kad gyvenam tokiais laikais, kai turim valytis reguliariai, ne fanatiškai, bet reguliariai ir nuo sunkiųjų metalų, nuo mikroplastikų, nuo nanotechnologijų ir nuo įvairių biologinių parazitų, apie kuriuos šiuolaikinė medicina jau senai nebekalba, lyg tai to nebūtų, lyg tai neturėtumėm tokios problemos. Mano tyrimai rodo, kad visos jums žinomas ligos yra sukeltos parazitų arba apsinuodijimų toksiškais kažkokiais tai junginiais, metalais, mikroplastikais arba nanodalelėm, apie kurias jau irgi tenka atrasti vis daugiau informacijos laboratorinio lygmens, kaip žmonės tyrinėja, seka, žiūri. Ir tai nėra mitas, tai nėra kažkoks išsigalvojimas. Dabar fizinio kūno parazitai, grybeliai, bakterijos, virusai, pelėsiai, pirmuonys, kirminai. Tai jau tampa labai rimta problema. Pats susidūriau iš tikrųjų, nors daug metų gan sveikai maitinaus, domėjaus natūraliais dalykais. Ir galvojau, kad mano kūnas gali išsivalyti nuo visko pats. Po 20 metų šitos kelionės atėjau į tą tašką, kai supratau, kad gali valgyti sveikai, gali sąlyginai, gali sportuoti, gali dar kažką daryti, kas tau atrodo, kad labai čia pagerins, kas jums atrodo, kad čia pagerins jūsų sveikatą. Bet sustiprinus kūną, jūs tiesiog netaip ryškiai jausit simptomus kūne esančių parazitų ir kitų toksinų. Bet tai vis tiek lėtai, palaipsniui jūsų sveikatą ves į susilpnėjimą su metais, su amžium, pradės nebeveikti vis tiek. Tai tas, tai anas. Ir teks susidurti su sveikatos problemom, su kuo susidūriau ir aš. Sulaukęs 44 šią vasarą. Ir pajutau, kad, vis dėlto ta gyvensena, kurią gyvenau, buvo gerai, bet nepakankamai. Nes nebuvo, iš tikrųjų pasakysiu taip. Aš tos 20 metų domėjausi natūraliais dalykais, perėjau nemažai detoksikacijų, antiparazitinių programų ir viską praleidau ant savęs, per save. Bet taip kaip aš dabar suprantu, kiek tai reikalauja pastangų ir ką reikėtų daryti ir kaip reikėtų daryti, norint atsistatyti, tai nėra išgerti pelyno. Galiu visus pelyno gerėjus labai nuvilti. Tai visiškai neturi
ne visiškai, bet veiksmingumas yra labai mažas tokio savęs gydymo, savęs valymo nuo parazitų. Jis labai mažas. Su dabar įsigyta biorezonanso diagnostika, kurią galiu stebėti realių laikų, tyrinėti dalykus. Padariau diagnostiką ir draugams žiūriu atitinkamą gyvenimo būdą gyvenančius žmonės ir dariau draugams, kurie sveikai maitinas, kiekvieną rytą sultis, kokteiliai, ten žalio daug maisto, visa kita, nieko nesiskiria. Visiškai nieko nesiskiria. Visi apsinuodimai sunkiosiam dalelėm, sunkiaisiais metalais, parazitai, kirminai, grybeliai pas visus. Nes tai yra negydoma situacija. Dariau diagnostiką sportuojantiems žmonėm. Niekas nesikeičia. Problema visur ta pati. Visur ta pati. Šita diagnostika taip pat rodo alerginės reakcijas organizme po vakcinacijų. Dabar valiaus virš savaitės laiko sunkiosius metalus ir vakcinacijos daromas žalą mano organizmui, kuri buvo paskutinė mano vaikystėje prieš 44 metus. Ir dabar jau po savaitėlės rimto sunkiųjų metalų apsivalymo, detokso, matau, kad pasidaręs diagnostiką yra dar likučiai kažko, rodo ten konkrečiai likučiai, bet jeigu pradėjau nuo 3 laipsnio apsinuodijimo sunkiaisiais metalais, kada nusiskanavau, tai dabar nerodo jokio laipsnio apsinuodijimo sunkiaisiais metalais, tiesiog rodo pavienius sunkiosius metalus, kurių dar kažkiek yra. Tai va, tai tas pats su parazitais. Žmonės geria ten tos gvazdikėlis, pelynas, juodasis riešutas, čia viskas panacėja, viską susitvarkysiu, jau įsivaizduoja, kad čia labai viskas taip praeis. Žinokit, detoksinau jau prieš tai gyvenime ne kartą ir ne du nuo parazitų. Ir dabar, grįžus iš Indijos, labai privertė padetoksinti intensyviau, detoksinau 5 mėnuo. Tuo pačiu, aišku, ieškau, žiūriu, tyrinėju šitą situaciją ir dabar jau susidėliojo vaizdas labai pažangių, palyginus su tuo, kas yra dabar jums siūloma rinkoje, pažangių idėjų, kurios nėra tokios paprastos. Tai yra visas procesas, kurį reikia praeiti, kad kažką iš vis pajudintum ten savy, kad kažką padarytum, nes kitu atveju ten pagert pelyno nieks nesikeičia. Nemažėja ten tų parazitų, kaip norėtųsi taip lengvai. Ir nieks nesikeičia. Todėl noriu pasidalinti tuo, kad atradau būdų, įžvelgiau sąsajų tarp dalykų. Ir pradėjau taikyti biohackingo, sveikatos atstatymo idėjas, sugrąžinti sveikatai, atstatyti sveikatai. Daug metų domiuos mitybą prie viso to, nes nepakeitus terpės organizme, nepakeitus mitybos, gyvensenos, žalingų įpročių, tai apie kūno išvalymą iš vis galima net nesvajoti, nes tai, ką aš atradau, tai yra
sunkus darbas su savim, savo žalingų įpročių šalinimu, detoksikacija, mitybos susibalansavimu ir viso to laikymusi, ne vieną, ne 2 dienas, tai kalba vyksta apie gyvenimo pakeitimą kardinaliai. Ir noriu šituo dalintis su pasauliu, noriu padėti kitiems atsistatyti, pakeisti kažką. Ir jeigu kažkam surezonavo mano pasidalinimas, pirmas pasidalinimas mano gyvenime, viešas video, tai parašykite asmeninę žinutę ir pakalbėsim, ką galima padaryti. Kadangi tai yra mano gyvenimo aistra, ką aš darau, šitas, tai ir gyvenimas mokina kiekvieną dieną vertinti save, tai ką darai, nes pasaulis nevertins, jeigu pats savęs nevertinsi. Susisiekę, susitarsim energetiniais mainais, kaip mes galėtumėm vieni kitiem padėti. Dauguma žmonių dažnai galvoja, kad informacija nieko nekainuoja ir jinai turi būti dalinamasi ją nemokamai. Mano patirtis rodo, jeigu nemokamai daliniesi informaciją, niekas jos nevertina. Todėl kviečiu tik tai tuos, kas nusiteikia investuoti į save, kas nusiteikia dirbti su savim, kas nusiteikia įnešti į savo gyvenimą naujus įpročius, kas nusiteikia laikytis disciplinos su mityba. Detoksikacijos protokolus vykdant irgi reikalinga disciplina su medicinos pritaikymų natūralios savo gyvenime. Ir daugybė kitų aspektų, visur reikalinga disciplina. Tai ieškantiems burtų lazdelių, stebuklingų piliulių, iškart pasakau, kad nesikreipkit, nes aš tokių burtais neprekiauju. Norintis kažką keisti, vertinantis pažangias žinias, padedančias kažką pakeisti, galit rašyti, bendrausim, draugausim, plėsim sąmoningų žmonių ratą ir būsim sveikesni, gyvensim geriau, bus geresnė nuotaika, savijauta, sveikata. Ačiū Jums, myliu Jūs. Iki pasimatymo.